bekylant į kalną užgesam. Jaučiuosi kaip kokios senovės filmuose. Kojas dega. Čia stovi ir tuoj užgrius visa banga. So, one at a time, I'm gonna have you step out of the vehicle. Kelionė jau į pabaigą, o tik pirma naktis, kai pabandysiu miegot važiuojant mašinai. Įdomu. Labanakt. Sveiki sugrįžę į dar vieną R kvadratų video ir dar vieną epizodą iš kelionės po Ameriką. Beje, per visą kelionę šią naktį pirmą kartą miegojau judančioj mašinoje, tai galiu pasakyti, kad taip pat lengvai ir greitai užmigau, taip pat gerai išsimiegojau. Su paskutinė Amerikos dalimi planuoju padaryti ir trumpą Q&A, tad jei įdomu ką nors sužinoti, palik komentarą po bet kurio Amerikos video. Na, o dabar judam į epizodą. Take some oranges. Блядь, it's farm now. Some kind of fucking redneck coming here with the shotgun. We are not broke, we are rich, man, we are rich. You ripped it! You ripped the money! We rich. No. We're not rich! We're rich. We're broke! Stop. Let's give it some time to chill out. Maybe it's just push some gas. Push some gas. Gas. Sugalvojom vis tik nusukti į tą vieną iš tikslų, tai Sekvojos parką, bet bekylant į kalną užgesom. Tai nežinau, kažkaip pradėjo trukčioti ir užgeso. Because there are two tanks, there is an additional pump that helps the fluid comes here, between them. And there is another one right there that's straight going to the motor. And when you turn on right here, you hear. Yeah, I hear. Previously you didn't. It might be dying over time. Čia jeigu nematėt Las Vegaso video. Close. And this is really nothing that it's dripping now. I have overfilling tank and it's not vacuum. So whenever it's just whenever it's not level. Nu kažkaip užgesom antrą kartą, tai sako Dimidas 20 minučių pastovim, palaukiam, sako gal biškį perkaitus. Nežinau, laša man nepatinka, bet aš nieko nesuprantu. Gerai, kad bent jau artėjom link San Francisco. Turiu tokį tarimą, kad šitas paukštis jau į Izę kesinas, sukinėjęs ratais. They're hunting you. Yeah, I saw turning circles and I thought the same. Kadangi kaip tik turim laiko ir pagalvojau, kad praėjo nemažai kelionės ir jau galėčiau pasidalinti šiokia tokia patirtimi, tai van life'as įdomu, labai fainai, kad tu gali atsibusti skirtingose vietose. Žinoma, yra vietų, kur nelabai galima miegoti, bet paieškojus tikrai galima surasti. Gal šiek tiek sunkiau yra su maistu normaliai gamintis, nes tiesiog tai yra sudėtingiau, jeigu neturi virtuvės. Ir dažnai būna tokie greiti užkandžiai, nes ir plauti viską sunku, ir gaminti sunku. Bet šiaip van life'as yra labai fainas. Toks visiškai free gyvenimas. Kur nori, ten nuvažiuoji, atsikeli, pasitinki saulę vienoj vietoj, palydi kitoj, kaip nori, gali palydėti toj pačioj. Tai tas labai fainai. Nu ką, dabar puikiai proga pusryčiam. Sometimes you need the chill pill.
kamera gal ir neatrodo taip crazy, bet... Cuckoo! Found you! No, you know why they're so big and that they survived? No. You see, those are where like the wildfires. So they put it have thick bark here. And Yeah. like you can hear that it's coming. And it's protecting the tree from the wildfires. That's why it was able to sustain such a long time still. Nice. But so huge, man. That's what she said! Su kamera net netelpa tas visas medis į kadrą. Kokio jisai didumo, kokio aukštumo. Wow. Šiaip fainai, ramu. Sniego yra, nu, ne vasaros sezonas. Bet labai faina gamta. Ir šiek tiek gyvesnė nei kanjonuose, daugiau paukščiukų. Čia neblogas. Eik savo. Jaučiuosi kaip kokios senovės filmas, nežinau. Vaizdai. Fantastika. Garsai. Nu ką, papusryčiaujam prie General Grant 3. Dar vienas suėjimo. Biški šlapia. Varvas ar... Viduje medžio. Tai aplankėm Sekvojos nacionalinį parką. Neplanavom čia užsukti, iš pradžių neplanavom, žodžiu, mūsų planai taip keičiasi, vis nusukam kažkur. Tai taip pat nusukom į Sekvoją, o toliau judam į kitus labai gražius medžius. This back. Give you these back. You sure you haven't had anything to drink tonight? No. You're not smoking? No smoking. No? Because your eyes are a little red. Sure. So, one at a time, I'm going to have you step out of the vehicle. You got any weapons on you? Knives? Anything I need to know about? Nothing. Alright, man. Go ahead and hop out for me. Yep. So, real quick, I'm just going to pat search you if that's alright. Yeah? You close the door. That's fine. Hold on to your ID. Just put your hands up on the van. So, I'm going to pat search you real quick, alright? Just go ahead and face the van. Slide over this way, dude. No weapons on you, right? No, nothing. Man tai nejuokinga visai. I have open beers in the van, so if you are doing van life, no fucking chance that you're helping like open wine or open beer, blad. They'll fuck you and you can get jailed for that shit. Vakar sustabdė policija, nes važinėjau po kelią, sakė labai netiesiai, bet su to busiuku jisai aukštas, ilgas, labai sunku manevruoti, tai paaiškinom visą situaciją, bet vis tiek patikrino mašiną ir jeigu būtų norėję, būtų galėję tikrai prisikabinti ir sutrumpinę arba pailginę mano atostogas čia Amerikoje, bet viskas gerai, pasitaikė labai normalūs ir supratingi pareigūnai. Sako, likit čia pailsėti ir viskas gerai. Pailsėjom ir judam tolin. Ir mane Dimitas apgavo, judam ne į Sakramentą, o judam į Yosemite. Vis tik pamatysim beveik visus tos taškus, apie kuriuos galvojau.
irgi atvykom į Yosemite nacionalinį parką, pasiėmėm kavutės rytinės ir biškį apžiūrėsim. Čia ilgai nebūsim, nes nebeturim tiek laiko, bet šiaip čia būtų irgi galima praleisti tikrai ne vieną, ne 2 dienas, daug haiko, daug ką pamatyti, bet mes tiek laiko neturim ir ką, tik trumpam pasižiūrim ir judam tolyn. Šiaip iškart matosi, kad kopinėtojų kalnos pamėgta vieta. Yra ir kopinėjimo mokyklos, kaip suprantu. Ir šiaip matosi, kad žmonės su įranga, kempingai paruošti. Žodžiu, čia žmonės atvaro pakopinėti kalnus. Boulderingas, ar net nežinau iš tikrųjų, kaip tiksliai būtų, bet, nu jo, žodžiu, lipimas kalnais su virvėm. Yra vienas haikas irgi, kur reikia permito kaip ir Angel's Landing, bet galima į Half Dome užlipti. Mes jo neturim ir neturim, kaip sakiau, daug laiko, tai einam į mini žygį. Вижу цель, не вижу преград. Погнали. Mistrail, gal iki Vernal Fall eisim. Galiu pasakyti, kad čia irgi neblogi kalniukai papumpuoti. Nežinau, kamera išlenkia biškį vaizdą, bet kojos va taip sulenktas. Panašu, kad ir medžiai virsta čia kartais, reiktų pasisaugot. Ir akmenis tikėtina, kad krenta. Na, nežinau. Pradedam suprasti, kodėl vadinasi Mistrail. Šitų takų einam ne vieni, tai bent tiek ramiau. Aš savo kamerom nerizikuosiu ir neįsiu arti, kad labai nešlapinčiau. Bet palipsiu dar aukščiau. Šitas irgi kaip crazy atrodo. Lipi laiptukai. Tai toks akmuo. Šlapia, viskas atrodo. Tai galėtų bele kada paslysti. Taip, su. Pilna vaivorykštė po kriokliu. Fantastika. Einam ieškoti biškį sausesnės vietos pavalgyti. Žiauriai statu. Realiai va, per kelio. Sulenkęs su 9 laipsnių statau. Kartais nedaugiau. Jo, čia irgi yra ką pahaikinti. Kojas dega. Oho, toks keliukas. Ir viskas uždaryta, bet žmonių visur pilna.
Taip, praėjom tą Mist Trail, užkopėm į Krioklio viršų. O šiaip Yosemite parkas tikrai didelis, gražus, pilna haikų. Kuo skiriasi turbūt nuo Zion nacionalinio parko, kad pilna krioklių, gamta šiek tiek kitokia, viskas žaliau, viskas gyviau. Čia yra toks girios slėnis, galva taip va. Tai labai fainai, labai gyva viskas. Vienas žingsniukas ir važiuoji žemyn. Bet taip pasižiūrėkit, žiūriu, atrodo, kad stovi ir tuoj užgrius visa banga. Vau, taip keista. Ir galybė matosi ant šitų bangelių. Vau. Iš tikrųjų, tai čia yra crazy. Nežinau, kiek girdėjęs, bet žiauriai stipri srovė ir atrodo, kad jinai stiprėja. Nežinau. Čia panašu, kad su laiku būna užsipildyta, nes nugludintas tas jau akmuo. Reiškia, teka ten vanduo. Matyt, dabar biškį silpniau, bet galinga. Jėga tai labai didžiulė. That's nice. Jei įdomu ką nors sužinoti, nepamiršk palikti klausimo komentaruose ir paspaus prenumeruoti. Padėk man pasiekti tą 1000 subscriberių šiais metais. Trumpą žygį Yosemite baigiame. Labai gaila, kad neturim čia daugiau laiko, nes tikrai būtų ką veikti. Yra ir tas Half Dome, į kurį galima įlipti gavus leidimą. Šiaip visokių žygių, graži gamta, daug krioklių, tai tikrai būtų faina čia daugiau turėti laiko, bet dėja neturim, nes esam suplanavę dar vieną vietą ir ją pamatysite jau kitame video. Šiam kartą tiek ir iki pasimatymo kitose kelionėse. Katino paieškos vyksta? Pasimetė. Girdim, bet... Iza.